Jau dabar mes kantriai lauksime Žemaičių Kalvarijos atstovų. Ir iš tikrųjų, aš šį vakarą jums pagros, jau galit groti? Gal mes jau nebesimaišom? Aš nešu pasikavot kepurį, kad netimtų. Mikrofonus į stovą, įsakymus. Vakarų vėjas įpūsti tres liepsnas, tu viską atiduosi į jo ištiestas rankas. Vasaros naktis kaip sielos aitvarai, kurių nesulaikysi, jei paleidai per aukštai. Thank you.
ačiū šypsau nevei, kas naktį. Tartum lynų įtemptų eino ir bijau pusiausvės efektai. Ačiū Jums, linkėjimai iš Žemaičių Kalvarijos, Plungės rajono.